Tai sveiki, gal pradėsiu aš ir paskui prie klausimą, jeigu tinka, tai naujienų nekartosiu. Žinau, kad visiems nelaukta, netikėta, ne visiems, gal kai kam, bet turiu prisimt dalį atsakomybės pats. Po Šaro išėjimo galvojom apie kažką tai naujesnio, inovatyvesnio ir pradėjom tą projektą tarp NBA lygos ir Eurolygos. Ir turbūt pripažįstu, kad tas projektas nepavykęs, tai dėl to buvo priimtas tas sprendimas ir nusprendėm judėti toliau ir žiūrėsim, tikim, kad tikrai bus geriau. Tikiu šią komandą, tikiu žaidėjais, kuriuos turim, tuos tikslus, kuriuos išsikėlėm, irgi tikim, kad galim pasiekti, tai dėl to ir darom šitą žingsnį. Kas buvo tas lūžio taškas? Tai turbūt vakar dienos rungtynės vis tiek buvo tas lūžio taškas. Vėl suprantam, kad reikia kantrybės. Aš ir sakau, ta patirtis ir su Šaru buvo 1-4, kai pradėjom sezoną, bet tos kantrybės turėjom, nes matėm, kad judam į priekį. Tai dabar kaip ir nuo pirmų pasiruošimo rungtynių vis galvojom, kad viskas ok, reikia laiko, nauja sudėtis, reikia visiems įsivažiuoti, bet tiesiog nematom to progreso, kokį norėtume matyti. Mum kaip Žalgiriui džiaugtis, kad laimėjom prieš Alytų po 2 pratesimų, mum tai nėra džiaugsmas, kad yra pergalė. Tai sakau, čia tas turbūt ambicijos mūsų yra didesnės ir tas lūžis ir buvo turbūt vakar, kad, kaip sakau, laukt gali, bet jeigu nematai progreso, tai kam laukt? Su Šileriu visą vasarą darbavotės tas komandos komplektacija, ar tuo metu nesimatė kažkokių nerimo signalų? Vėl aš vadovaujuosi tuo, kad pas mus treneris renkasi žaidėjus, su kuriais jisai eina į kovą. Tai, kaip ir sakau, nebuvo tų nerimo signalų, nes intensyviai dirbom. Tai ir jisai dirbo, ir asistentai dirbo, ir skautingo kompanija buvo pasamdyta, kuri intensyviai žiūrėjo to žaidėjus, analizavo ir kaip ir buvau minėjęs, kad tų pokalbių buvo daug. Tiesiog vėl ant popieriaus tu surenki vieną ir paskui, kai pradeda žaist, tu matai tą tikrą vaizdą. Bet vėlgi sakau, aš grįšiu prie žaidėjų. Nu, nematau, kad kažkuris pas mus žaidžia geriau, negu kad jisai žaidė kažkur tai kitur. Vienas kitas rungtynės paėmus atsiskleidė, tai Lukas gerai sužaidė, tai Janis kažkiek sužaidė, tai vakar Džošas sužaidė, bet to tokio viso bendro vaizdo, kuris buvo prieš sezoną, nu, jo nesimato. Jeigu teisingai suprantu, Šilerio komplektacijos darbai neturėjo įtakos šitam sprendimui. Vėl, jam tai buvo pirmas kartas, kai jisai komplektavo komandą pats. Tai normalu, kad yra tas nepasitenkinimas, dabar kokį vaizdą matai, bet sakau, duota antrą šansą komplektuoti šitoj situacijoj, šitoj finansiniai situacijoj, mum per didelė prabanga. Ar su Šileriu keisėsi ir visas lygas trenerių štabas? Ne, kol kas lieka visi treneriai. Arne sekmadienį vadovaus Neptūno rungtynėms, o paskui atvažiavus naujam treneriui žiūrėsim, bet sakau, tikrai ir Martinas, ir visas štabas yra puikų žmonės, atsidavę tam darbui, ir tas atsidavimas tikrai yra vertinamas, tik tai rezultatų reikia. Kalbant apie išeitinę kompensaciją, tikriausiai skaičius nenorėsite vardyti, bet ar ši suma yra reikšminga biudžetui? Tai vėl, tos sutartys yra tokios, kokios yra, ir aišku, tas kol kas dar jos net nėra sutartos. Tai mes kol kas informavom ir su agentūra dabar pradėsim dirbti. Panašia situacija jau esate buvęs, kai po vienerių rungtynių atleidote Zurusą. Jūs pats įžiūrėjote panašumą tarp šio atleidimo ir Šilerio? Tai žinoma, čia jeigu imt tą statistiką su... Labai daug panašumų, pasakysiu taip. Su Zurosu buvom dirbę prieš tai, kol dar buvo Romanovas, ir irgi visą vasarą komplektavom komandą, kaip ir dabar, ir kalbėjom apie tai, kaip viskas puikiai eis į priekį, bet kai pradėjom žaist, pamatėm, kad į priekį nėjom. Ir trenerio ta gynybinė pozicija tokia buvo, kad, vėlgi sakau, nematėm tada progreso ir dabar panašiai situacija. Dar jeigu šiek tiek apie šį, gal... Išvelgėte kažkokių pasikeitimų iš jo paties pusės,
Ar tai... Vėl nenorėčiau komentuoti, aš sakau, mes viską darom, kad komandai būtų geriau, trenerių štabui geriau ir tikrai bandom padėti kiek įmanoma, bet kiekvienas treneris ateina su savo teorija, su savo asmeninėm savybėm ir nepriversim jų pasikeisti, tai priėmė juos, kokius jie yra, o faktas, kai nelaimi, tai įtampa didėja, tai visko pas mus visus pasitaiko, tai pasimartina lygiai taip pat. Po Jasikevičiaus išvykimo prioritetą teikite lietuviui treneriui, dabar vėl pasirinkite užsienietį. Kokias to priežastis ir buvo kalbėta, turėta galimybių pasikviesti Dainių Adomaitį ar Kazį Maksvytį? Kazys turi sutartį, žinom, kad ir anksčiau, kaip kalbėjom, atsimenant apie jį, tai dabar irgi turi galiojančią sutartį ir normalu, kad antrą kartą žinom, kad tas pats klubas jo vėl neišleis, o dėl Dainiaus, tai sakau, labai daug čia yra kalbų, kad mes dėl kažkokių vienokių ar kitokių priežasčių jo nenorim, tiesiog tikrai jisai yra kandidatuose ir vakar kalbėjom su jo agentu ir diskutavom. Bet sveriam taip, kad galvojom, kad šiam momentu Zdovcas bus geresnis treneris. Tai sakau, tikrai nieko neturim absoliučiai asmeniško prieš Dainių ir nesakau, kad čia niekada jo nebus, nors tokių komentarų būna. Tik sakau, sprendimas šiam momentu yra toks, koks yra. Kada buvo pradėtos darybos su Zdovcu ir kiek laiko prireikė susitarimą? Čia, žinokit, Fransuo jau buvo prisijungęs anksčiau, aš kaip irgi visą laiką mėgstu sakyti, kad šulinys turi būti iškastas prieš užsimanant gerti, tai taip ir nebuvo jos ilgos, čia sakau, tikrai nebuvo taip, kad mes už Martino nugaros jau seniai žinom, kad nieko nebus, tai čia savaitė, gal šiek tiek daugiau, o susitarėm tikrai labai greitai, nes treneris irgi sėdi be darbo, stebėjo mūsų rungtynės ir sakau, savaitę laiko, ne daugiau. Žvelgiant dar į Zdovco CV, paskutinį kartą į Eurolygos klubą treniravo prieš dešimtmetį, per pastaruosius 4 metus darbavosi 3 klubuose, visus juos paliko po sezono. Tai kokias priežastys įtikino jį pasikeisti? Vėl pagrindinis, ko mes norim dabar, tai to noro kovo dėl pergalės, tos aistros, to tikėjimo ir griežtumo. Tai griežtumas ir buvo turbūt vienas iš tų pagrindinių dalykų, kur mūsų užkabino ir sakau, lygiai taip pat ta diskusija su juo apie komandą. Ir jisai mato šitą komandą, šitą sudėtį, kaip tą, su kuria galima dirbti. Tai atsakymas buvo taip, vėlgi sakau, tų pasikeitimų, kaip ir minėjau, prieš kelias dienas matysim, kad jų gali būti. Bet labiausiai tikino tai, kad norim griežtos rankos ir norim to, kuris tikėtų žaidėjais. Dabar irgi užsimenėt apie tą griežtą ranką. Ta griežta ranka buvo Jasikevičius, tada perėt prie taktiškesnio Šilerio ir dabar vėl grįžtat prie griežtesnės rankos. Tai taip. Kaip galvojate, ar tokie pokyčiai neišbalansuos komandos žaidėjai? Kažkaip norėtume rasti viduriuką, kaip tą padaryti, nežinau, bet vėl svarbu, kaip sakau, rezultatai. Duokit šarą bet kada atgal, nesvarbu, kokia griežta ranka, rezultatai buvo, kova buvo ir buvo pilna arena fanų. Tai sakau, mums svarbu ne tai, koksai treneris, bet ar pergalės ir ta, sakau, kova aikšteliai, ta Žalgirio charakteris. Galbūt dėl naujo trenerio teko kalbėti su pačiu Jasikevičiumi, nes yra žaidęs su Zdovcu ir kvietėjo palankė apie jį pasitikti. Ne, vėlgi sakau, čia, žinot, labai šitų sprendimus priimant, visi yra mandagus, gali pasidalinti informaciją, bet tikrai ne vienas nepasakys, tu imk arba neimk ir negali tikėtis, kad ta žmogus priims sprendimą. Tai čia yra mūsų organizacijos pačių sprendimas, surinkom informacijos apie Zdovcą kiek įmanoma ir atrodo, kad tie šaltiniai buvo patikimi, o ateitis parodys, ar sprendimas yra tinkamas. Kada galėtų jau pradėti darbą? Naujasis treneris ir kaip reagavo žaidėjai ir pats Šileris į naujieną? Vėl Šileris priėmė labai ramiai ir taktiškai ir mandagiai, sakau, tikrai puikus žmogus ir labai tikiuosi, kad tie darbiniai santykiai, tų asmeninių santykių, kokie yra, nesugadins, o žaidėjai, tai jų darbas žaist. Tai šiandien laisva diena, mes net jų nematėm visų, informavom telefonu apie pasikeitimus. O rytoj bus susirinkimas ir važiuojam čia. Čia sakau, norim laimėti ir tas laikas dabartinis yra tam, kad nepalaido šito Eurolygos sezono. Nes, kaip sakiau, sėdėti ir laukti, kad kažkaip stebuklingai situacija pasikeis, nu, mes nenorim.
Tai, kaip sakau, tikrai Šileriui pagarba už tą reakciją, kad, kad viskas labai ramiai ir sklandžiai, o žaidėjai matysim, kaip jie sureaguos. Ar nujautė Šileris, kad na, šitos rungtynės bus tas lūžio? Nemanau, nemanau, vėl sakau. Nežinau, kaip yra, gal jisai pats pakomentuos, bet nemanau, kad nujautė. Ir dar tada, kada naujasis treneris? Jisai po kelių dienų. Manau, kad jau sekmadienio rungtynėse tikrai žiūrės gyvai. Sakyt, ar Jurijus Slavco pasirinkimas čia buvo François Lamy padarytas? Nu vėl, nesakau, kad čia jo vieno sprendimas, bet jisai rinko kandidatus, aš irgi rinkau kandidatus, tai diskutavom, kad šiam momentui mum abiem šitas kandidatas tiko labiausiai. Minėjot, kad NBA lygos projektas nepasiteisino, nepavyko, gal detalizuotumėt, turbūt nebuvo viskas vien juoda ar balta, tai kokie aspektai pasirodė nepriimtini Eurolygoje ir Europoje apskritai, kurie gal visai neblogai ateičiai būtų? Oi, tos detalės tokios sudėtingos, sakau, turbūt labiausiai yra, kad NBA tas pergalių pralaimėjimų santykis skaičiuojasi, o mums vis tiek Europoje rūpi ta žaidimo kokybė ir... Kaip sakau, džiaugtis, kad LKL mes turim labai gerą rezultatą turnyrinį lentelėje, tai nereiškia, kad mūsų žaidimas yra geras. Arba kad Eurolygoje ten turim 50-50 ir irgi pagal NBA, tai čia kažkuria konferencija gal iš karto atkrintamosios ir tai yra labai gerai. Tai tas niuansas. O paskui tai pliusas, tai aišku, sakau, ta laisvė ir ką mes bandėm, tai tie statistiniai rodikliai, kur daugiausia tritaškių gerai mes, atrodo įdomus projektas, atrodo, kad kiti tai daro ir tas sekasi, bet Europoje vėlgi, sakau, tas neveikia. Užsiminėt apie permanas komandos sudėtyje, kokios tas gali būti? Vėl, net sakau, nenoriu komentuoti, tikrai kaip ir pasikartosiu, aš tikiu šitai žaidėjais, bet jie turi dabar duoti atsakymą, ar mes teisingai jais tikim. Tai tikrai bus griežta ranka ir bus aiškumo daugiau, galvoju, tiek treniruotėse, jos bus europinio stiliaus ir žaidime, tai tikėkime, kad treneriui tas pavyks ir labai tikiuosi, kad žaidėjai prisitaikys. O ar kalbėti jūs su Zdovcu, galbūt jisai turi savo viziją apie... Tai žinoma, kalbėjom. Tai, bet sakau, apie sudėties pakeitimus kol kas nekalbėjom. Kalbėjom apie tai, kad atvažiuojam, turim šitą komandą ir einam su ja kautis. O eigoji, tai čia sakau, reikia jam lygiai taip pat pažinti žaidėjus, juos pajausti ir žaidėjom pajausti jo vadovavimo stilių. Tai nėra taip, kad šnekėjom, kad atvažiuos ir mes ten keisim kažką. Tai nėra kalbos apie tai. O kaip jums atrodo, kodėl Zdovcas 10 metų Eurolygoje negaudavo darbo? Nors garsus specialistas ir žaidėjas, garsus buvo ir treneris, taip pat puikiai žinomas visi. Vėl, aš nenoriu vertinti, kas buvo, ko nebuvo, kas pasisekė, nepasisekė. Aš sakau, žiūrim į rinką, kas yra ir pagal tai, kas yra rinkoje, ieškom geriausio varianto. Tai čia kaip gali sakyti, kad niekada neturėjo komandos ir nebereikia duoti šanso, o gal kaip tik nebuvo gavęs gero šanso ir jam labai gerai seksis. Tai čia labiau tikimės, kad bus optimistiškesnis variantas, o ne tas blogasis. Esat minėjęs, kaip Žalgiriui svarbu, tokią patikimo klubo reputaciją išlaikyti, ar tas sprendimas anksti spalio pradžioje skirti su treneriu jums asmeniškai, ar buvo sudėtingas, ar vis dėlto matėte vaizdą ir čia nekilo dviejų? Vėl sakau, nėra taip, kad ryte atsikėlė ir sakai, nu, negerai, ar ten po vakar rungtynių sukilus emocijom sakai, kad atsisveikinam su treneriu, tai... Mes dalyvavom treniruotėse, matom tas treniruotės, kalbam su žaidėjais, kalbam su treneriais, nesakau, kad ir su Šileriu nekalbėjom, vis diskutuodavom, kaip galim jam padėti, ką jisai galėtų pagerinti ir visą laiką tas procesas, tas pats buvo praeitam sezone, tas pats yra šitam sezone. Tai reputacija man svarbu, bet aš sakau, mums svarbu fanų palaikymas, kuris buvo ir kad mes atiduotume tą kovą ir nesidžiaugtume tuo, kad labai nenoriu, sakau, grįžti tuos laikus, kai mes sakydavom, nu, garbingai sukovojom, ketvirtam ar trečiam kelny pavargom ir pralaimėjom prieš stipresnę komandą. Man tai nėra tas Žalgiris, apie kurį mes kalbam su žaidėjais ir darydami komplektaciją, mes kalbam apie tą Žalgirį, kuris išeina ir kaunasi iki paskutinės minutės. Tai šitas man yra svarbiau negu ta, kaip sakot, reputacija ar
po 2 rungtynių, ar po 5, ar po 6 keisim trenerį.